Sveiki visi, na štai ir aš po, nežinau, čia po 5 dienų turbūt tik darau video. Kadangi buvau gan užsiėmusi pastaruoju metu, tai čia mergaitę saugojau, tai čia namuose tvarkiausi, kadangi noriu sutvarkyti garažo kambarį. Taigi norėjau tik parodyti, kaip esu apsirengusi. Kadangi važiuoju į miestą, tai nieko tenais ypatingo nesirengiu, apsimoviau paprastas tapkes tokias, mėlynus džinsiukus ir tokia bliuskytė tokia. Dabar neparodysiu, nes ant viršaus tokį juodas užsimovusi, nes gan apsiniaukę lauke ir tokį šalikėlį va. Na tai tiek, taip atrodau. Na taigi prisiderinau, pasėmiau tokį juodą skėtį su tokiais rūžavais burbuliukais. Na taigi ką, ir važiuosiu iki miestelio. Taigi mes su Medute einame dabar pas veterinarą, nes vienu žodžiu jai atsirado biškį problemų, va Medutė veduosi čia šalia. Atsirado vienu žodžiu problemų. Ant kūno tokie kaip pulinukai, kaip spogiukai, tokie su šašiukais. Net nemoku pasakyti, tokie pradėjo mestis, kaip sakant. Net nežinau, ką daryti. Na ką, atėjom pas veterinarą, bet atėjom per anksti. Tai nežinau, reikės laukti dabar mums, kokie 15 minučių reikia laukti. Tai ką, laukiam, va. Taip noriu parodyti, kur čia tas veterinaras, va. Čia ant lango, va, užrašyta atseit. Šunis vedžioja, čia dar kažkas, vienu žodžiu, reklamytės. Čia atseit laukimo kambarys, bet jisai užrakintas, tas laukimo kambarys. Ne, Meda, neįleidžia mūsų, ne. Užrakintas, nu. Tas daktaras dirba, tik tais, jisai dirba nuo pirmadienio iki penktadienio, tik nuo 6 iki 7. Vienu žodžiu 1 valandą, o šeštadienį nuo 10 iki 11. Tai va. Lauksim, Medūziau. Nu. Nežinau, parodyčiau, va jums, Meda, stovėk. Va, matote, čia tokie, va, čia yra tie guziukai, va, 1, 2, bet matosi. Čia, va, ir paskui ant kojyčių, kur čia, va, ant kojytės yra, va, čia guziukas, va, toksai. Tokį visą kūną taip meta guziukais. Jo, Medūza, tu mūsų, vargšelė, tu mūsų, ligonikė mūsų. Antkaklį tokį kitokį uždėjau. Toks storas, didelis. Bet aš stengiuosi gan laisvai sekti, kad nesmaugt šuns. Na ką, mes va su Medute telpam į ekraną dar. Tai šiandien ką planuoju, dar planuoju pizzą kepti. Taip, pizza. Sūnus labai nori pizzos, vis prašo. Ir nupirkau, kaip sakant, pizza base, jau padaryta ta pizzos pada, nes aš kepti nemoku pizzos padų, bet reikėtų šiaip išmokti, žinau, bet, na, vienu žodžiu, pirmam, taip, šiam kartui pabandyti, nes šiaip dažnai nekepu tų veganiškų pizzų, bet šiandien galvoju, reikia iškepti. Tai ir jums parodysiu, kaip kepiau. Taigi. Na kągi, iki pasimatymo vėliau, o mes su Medute laukiam veterinaro. Na ką, kaip matote, grįžau namo iš veterinaro ir norim parodyti, ką man išrašė veterinaras, mūsų Meda, ką išrašė. Žodžiu, davė tokio, kaip antiseptinio kokio šampuniuko, atseit ją išmaudyti su šiuo šampūnu ir, nes, kaip sakiau, Meda turi ant odos tokių mažiukų, kaip čia pavadinus, tokių mažiukų šašiukų, tokių, na, kaip sakant, daktaras sakė, kad yra labai populiaru tarp tokių šunų šita liga, kaip sakant. Na, vienu žodžiu, sakėm, pas Medą yra jų dar nedaug, todėl, sakė, turėtų padėti šitas šampuniukas. O jeigu nepadės, jeigu pradės daugintis, tai ateiti dar kartą ir tada jau duos kokių antibiotikų. Na, asmeniškai aš nelikau labai patenkinta. Aš norėjau, kad iš man išrašytų antibiotikų ir viskas. O vienu žodžiu, dabar sumokėjau 40 eurų ir nežinau, už ką sumokėjau, vienu žodžiu, šampūną tokį.
Nu, bet nieko, vat, vien žodžiu, dar gavau skiepą. Tiek, kad vat, skiepas vertas, vat. Kiek čia, 15 eurų gal jisai vertas. Na, vien žodžiu, paskiepysiu. Medutę. Dabar, vat, kaip tik laikas. Čia žiūriu, yra 2 adatos netgi. Ir gan trumpos. Reikėtų, man atrodo, ilgesnės adatos. Žiūrėkit, kokia trumpa adata. Ar nėra čia per trumpa jinai? Ai, tai tikriausiai su viena adata yra sutraukti skystį, o kita adata yra durti į odą. Taip, taip ir yra. Na ką, vesiuos jumis ir parodysiu, kaip skiepiju savo šuniuką. Na kągi, matote, sutraukiau čia, vadinasi, lepto 2. Sutraukiau ką tik, keli lašiukai dar liko, bet sutraukiau į švirkštą. Ir dabar suleisiu į DHPPI, nes ten kažkokie milteliai ar kas yra, reikia sudurti šitą. Va. Ir dabar reikėtų paplakti biškį. Kągi, suplakiau injekciją ir dabar bandysiu traukti į švirkštuką. Noriu ištraukti visą, ištraukti gerai. Na, pažiūrim. Na taip, ištraukiau visą tikrai. Liuks. Ir ką? Na, dabar pakeisime adatą. Šiaip, na, gal užteks, nes adata tokia nėra didelė. Na, bet ir nereikia, manau, didesnės. Na ką, nuoriname ir bandysime skiepyti šuniuką. Atseksiu šitą visą. Nežinau, ar jūs matote, kad jums arčiau čia būtų kažkaip. Pamam sprandą. Ir tai pažiūriu, kad tokia tarp odos tokia skylę padarau. Ir įdūriau. Iš pradžių patraukiu, pažiūriu, ar nėra kraujo, kad į veną neįdurti. Nėra. Viskas. Suleidau ir viskas. Ir pamasažuoju. Biškai guzas yra mažiukas, man atrodo, nors nėra. Išmasažuoju biškai, va. Kiek plaukų. Gera medūza. Gera. Skiepą gavo medūza. Gera. Mamytė pamasažuos spranduką. Spranduką. O, mano džinsas kaip sutepė. Oh my god, va. Visa jau. Nu ką. Na ką. Paskiepijam, o plaukų. To plaukų. Nu, kos jau bušiuojasi. Na va, švirkštą užkemšame ir liuks. Na ir kaip žadėjau, norim parodyti tą savo vadinamą garažą. Garažo kambariuką, kurį šiuo metu tvarkau. Einame, pažiūrėsime, atrakinau duris, va. Neįsigaskite dabar, neįsigaskite, kaip čia viskas atrodo baisiai. Įjungsime šviesą. Bet čia jau skaitosi gerai atrodo. Čia vat, dar va tokia viena spintelė, užkelsiu ant šitos, bus tokios va 2 viena ant kitos. Tas lankas bus kitoj vietoj visai, na vienu žodžiu, čia va tą spintelę vakar užkėlėm ant šito stalo. Ir televizorius, vienu žodžiu, nežinau, tas televizorius nebeveikiam, aš mamai sakau, metam lauk, kam čia laikyti, jinai vis galvoja, oi gal sutvarkysim, gal parduosim, na vienu žodžiu. Taip, toliau kas čia skalbimo mašina. Na, čia sutvarkysiu, čia nieko nebus. Ant tos kriauklės čia nieko nebus. Bus čia galima prieiti prie tos kriauklės. Toliau šitas stalas bus čia per vidurį, arba čia ir liks jisai. Na, vienu žodžiu, nežinau dar tiksliai, kur šitą stalą dėsiu, bet jis čia toks ir bus, kaip sakant, toks kaip valgomasis stalas.
Toliau, čia tai vakar buvo iš viso, čia nebuvo galima praeiti, va, čia tiek vietos nebuvo, buvo iš viso. Toliau, šitą kažkur prie sienos pastatysiu su lentynėlėm, čia knygas sudėsiu kažkokias, nežinau. Toliau, čia va smulkmenas, tą staliuką išnešiu iš čia, dar kažkur pastatysiu kitur. Na, ir šiaip čia yra tik laikinai dabar viskas. Šioje spintoje čia mes laikome žieminius drabužius, žieminius batus dabar ir įvairius, kur nenešiojame taip dažnai. Va taip, va, kiek prikaupę daiktų, nežinau, aš tai galvoju, čia reikia išmesti viską lauk, nes kam čia taupyti. Na, tas kamuolys, tą kamuolį aš naudoju, tas kamuolys tai liuks, kas čia dar, pakabų gyvas velnis. Nežinau, kur tas pakabas čia. Gerai, kad yra vat viršus tokia palėpė, ten į tą palėpę galima užkelti visko. Nemažai daiktų, tai tas labai faina. Liustrą, lempą reikia uždėti, liustrą kokią. Šildytuvas dar, va šitai reikia irgi kažkur paslėpti, kažkur. Aš aplamai galvoju, kad čia būtų gerai, kad tų daiktų nesimatytų kažkokią užuolaidą, va taip va, uždėti kažkokią tais, kad nesimatytų. Na, bet nežinau, čia dabar laikinai taip tvarkau. Parodysiu, kai sutvarkysiu, kaip atrodys šiek tiek tvarkingiau. Noriu vat, tą vat, kilimą patiesti čia ant grindų, kad normaliau atrodytų, kad, nežinau, kad žmogus galėtų užeiti tiesiog. Va. Ar svečiai kokie, vat, miegot gali pasilikti, vienu žodžiu. Čia toliau yra tualetas, dušas. Čia viską reikia iškraustyti paskui. Čia va, ta spintelė ten ant viršaus, kur sakiau, užkrausiu, yra čia šone. Lyginimo lentą nusinešiu pas save į kambarį. Čia sportuoti, tas stepas toksai, reiks jį man irgi pasimti. Čia žadu dar tokią lovą padaryti, patalynės palikau atskirai, nes žadu, na, jeigu kas, vienu žodžiu, norėtų miegoti, tai aš padarysiu tokį kaip lovą iš kaldrų, vienu žodžiu, ant žemės. Šitas telikas veikiantis, liuks, tai vat, kad būtų galima atsigulti ar atsisėsti, teliką pažiūrėti, vat, užsimanius. Tai va, rodau jums dabar tokį pardaką. Ta prasme, parodžiau, ką aš veikiau pastarojoms dienomis, kad neturėjau, ta prasme, laiko nei filmuoti, nei ką, nes tikrai buvau gan užsiėmusi. Ir dar esu užsiėmusi. Va, šį vakarą toj, va, iškepsiu picikę, man atrodo, sūnui ir eisiu vėl čia tvarkyti. O, žiūriu, batai. Labai fainučiai batukai šitie. Laukiu rudens, kol galėsiu nešioti. Žiauriai patogus. Žiauriai faini patogus. Taigi, nežinau, darbo daug iš tikrųjų. Tikrai nemažai darbuko, čia visokių dalykų pilna dar. Na, bet nieko, susitvarkysiu ir bus valio. Čia va tos spintelės, kas čia yra. Žurnalai visokie. Čia nebūtina, reikia stalčius kišti, taip va tuščiai, spintelės galima pridėti daiktų. Čia visi šitie stalčiai yra tušti visi, į juos galima prikrauti visko, ta prasme, ir bus liuks. Va čia dar po tą kriauklę, va čia pilna irgi spintelės, visos tuščios visi stalčiai, tai ten irgi reikia išnaudoti, man atrodo, vietą ir viską sudėti. Va. Oi, negaliu iš visų laukti, kol mes ten tą visą kampą išvalysime. Bet ten daiktai, ten, nežinau, pilna daiktų. Na, užtenka čia man šnekėti vienu žodžiu. Norėjau jums tik tais parodyti. Parodyti, kaip čia galima gyventi šitam kambarėlyje. Dabar viską uždarau ir čia taip pat iš lauko atrodo, kaip čia. Palangė dar nieko gero, paskui sutvarkysiu, gražiai padarysiu, kad tvarkingiau atrodytų vienu žodžiu. Medūza, per vartus matosi. Kas čia mano medūza? Kas čia? Oi. Pabūk lauke, pabūk, o tai vis namuos ir namuos. Kągi, tai... Dar noriu parodyti jums keletą pirkinukų, kurių nerodžiu. Čia pastarosiamis dienomis įsigijau, bet jūs nematėte dar. Na kągi, kaip žadėjau, noriu parodyti jums keletą pirkinukų. Tai bus 5 pirkinukai. Taigi, pradedu nuo pirmojo. Tai yra iš Real Techniques. Toksai, kaip jis vadinasi, Flat Edge
Contours Around Nose 3-in-1. Čia yra sponges. Kempinėlė tokia, rašo 3 viename. Atseit uždengia nelygumus veido ir atseit duoda tikrai gerus rezultatus. Na, aš tikrai girdėjau apie jį labai daug nuostabių atsiliepimų, todėl tikrai nesusilaikiau nusipirkti pati. Ir tikrai bus labai įdomu jį išbandyti. Jis man kainavo 7,99 €. Tai be 1 cento 8 eurus aš už jį mokėjau. Na, manau, kaina kaip už kempinėlę tikrai nėra pigi, bet jeigu ta kempinėlė laikys ilgam laikui ir tikrai jau taip jau tokia jinai stebuklingai gera, tai kaina gan normali tada galėčiau pasakyti. Nėra iš Real Techniques tie šepetėliai ir visa kita, ta prasme, visos kitos tos priemonės nėra tokios ir labai brangios palyginus su kitais, pavyzdžiui, šepetėliais ar kitom priemonėm. Nėra tarp brangių ir nėra tarp pigių. Ta prasme, tokia gan prieinama kaina, galiu pasakyti. O kokybė tikrai džiaugiuosi. Ta šepetėlį, kur turiu, liuks. Tikrai labai džiaugiuosi. Vienas mano geriausių, mylimiausių šepetėlių dabar. Todėl manau, kad ir ši kempinėlė taps viena mano mėgstamiausių. Taigi toliau judame toliau. Yra 2 iš karto rodau. Tai yra konsileriai. Taip pat turiu kitą, turiu dar, bet jisai man jau taip baiginėjasi, labai daug išnaudojau. Iš Match Perfection aš turiu Classic Beige, man atrodo. Classic Beige spalva. Ir tikrai jinai nėra tokia beige, nėra tokia labai tamsi, tokia liuks labai spalvytė, man kaip tik. Dabar, kaip esu su savaiminiu įdegiu, tai man šita turbūt būtų per šviesi. Bet aš šitą nusipirkau, kadangi tas savaiminis įdegis, žinote, toj nusiplaus. Tai čia yra 0,10 Ivory ir aš šiek tiek išspaudžiau jų, kadangi labai mėgėjo pažiūrėti kokia spalvytė. Na, dabar nespausiu, man atrodo, nes spalvytė tikrai yra gan šviesi, tiktų visoms šviesiaodėms ir aš labai patenkinta konsistencija ir kaip padengia, kaip maskuoja. Tikrai, ir čia rašo, kad yra 2 viename, concealeris ir highlighteris. Tikrai gan prieinama kaina ir tikrai labai super kokybė. Tai yra Rimmel Match Perfection. Rodau čia, bet nežinau, man atrodo, daugelį jūs jau tikrai turite ir tikrai žinote apie šią priemonę. Toliau taip pat, manau, daugelis turi ir taip pat žino apie šitą priemonę. Tai yra Instant Anti-Age The Eraser Eye iš Maybelline. Na, aš turiu vieną, bet kažkaip man netiko spalva. Todėl nusprendžiau nusipirkti tinkančią savo spalvą ir šita spalva yra light. Tiesiog 3 spalvų. Light, medium and dark, man atrodo. Tai yra šviesi, vidutinės spalvos ir tamsesnė tokia, tamsesnė. Šita spalva yra šviesiausia ir tokia, na nežinau, kaip čia jums parodyti, tokia. Net nežinau, tokia. Nėra toks labai geras apšvietimas pas mane. Dar net netidariau šios. Ir nežinau, galvoju, išbandysiu šią spalvytę ir pažiūrėsiu, kaip man tiks. Nes konsilerius tikrai naudoju vos ne kiekvieną dieną patamsėjusiems paakiams ir tiesiog veido kontūravimui, pašviesinti įvairias veido vietas. Todėl manau, kad tikrai greitai išnaudosiu šias priemonės. Taigi, o jos galioja nuo atidarimo. Šita dar net atidaryta, todėl jos galiojimo laikas bus ilgesnis. O galioja nuo atidarimo 6 mėnesius. Taigi, per pusę metų tikrai aš spėsiu išnaudoti, jeigu kas jūsų sakytų, oi, kam čia tiek daug perki, kad nespėsi išnaudoti. O šičia nuo atidarimo galioja visus metus. Taigi, liuks. O šito aš dar net netidariau, todėl jo galiojimas tikrai bus ilgesnis. Nuo atidarimo, ta prasme, 6 mėnesiai. O čia, kaip sakiau, 24 mėnesiai. Ar ne? Tai jeigu 24 mėnesiai, tai 2 metai. Oh my god. Tai matot, koks skirtumas. Čia 6 mėnesius, čia 2 metus galioja nuo atidarimo. Nu, žiauriai, iš tikrųjų skirtumas didelis, ane? Įdomu, kodėl taip skiriasi. Sudėtis matyt skirtinga, įdomu, tikrai įdomu, toks didelis skirtumas.
Na ką, toliau netempsiu ir rodysiu, ką toliau nusipirkau. Tai iš sveikos parduotuvės, žiūriu, kas čia nieko sveiko apie tai kol kas nematau paskaityti, bet vienu žodžiu iš Pure Derm, nosies stripsai, kad poras išvalytų. Na, aš neturiu daug tų porų, bet yra, kaip ir pas kiekvieną turbūt žmogų, kelios porelės yra. Tai vat, atseit rašo, kad išvalo iš karto užsikimšusias poras, išvalo, kaip vadinasi, blackheads, tuos joduliukus, nežinau kaip daugiau juos pavadinti, blackheads tiesiog, ir larger size for better fit. Atseit yra čia didesnio dydžio negu įprastai, kad geriau tilptų. Na, dabar negaliu parodyti, nes dabar nenoriu klijuoti, bet yra va tokios va juostelės. Atsiplėši ir klijuojam nosytės. Viskas čia yra gale parodyta, kaip naudoti. Ir kiek čia jų yra? 6. Čia yra 6. O mokėjau dabar neatsimenu, nes kažkaip čia prieš porą dienų pirkau. Ai, va čia yra be parabenų. Atseit naujas, paraben free. Be parabenų. Na, bus įdomu tikrai pabandyti. Aš kiek esu naudojusi visų tų klijuojamų dalykų, niekada per daug nesidžiaugiau. Nesu nei vienu labai apsidžiaugusi, nežinau, man nieko nepadarydavo, man nieko neištraukdavo tenais, nežinau. Gal porą ten kažko išvalydavo, bet labai mažai. Niekada nebūdavau patenkinta. Bet šį kartą kažkaip susigundžiau, pažiūrėjau, kad naujas produktas kabėjo, tai galvoju, reikia pabandyti vis dėlto. Galbūt atrasiu kokį nors naujovę. Taigi, ką toliau? Maybelline The Nudes, aš žinau. Kas matėte mano šešėlių kolekciją, vėl sakysite, vėl jinai perka čia šešėlius. Aš noriu nusipirkti šešėlius ir aš perku šešėlius, nes man jie patinka. Ir aš tokių neturiu, o čia tokie, ta prasme, nuo šviesiausio iki tamsiausio makijažo. To aš jums noriu parodyti. Galima labai gražiai pasidažyti, jie tokie rudi ir kasdieniniam, ir vakariniam makijažui. Ta prasme, čia yra sudėta va taip. Šios 4 vienam, ta prasme, ta prasme, makijažui, šiaip naudojama. Šitos 4 jau va tokiam daugiau į auksą ir šitos 4 jau visai kita, tokį daugiau vakariniam galbūt. Šitas galbūt eiliniam dieniniam makijažui, tas kokiam pasimatymui galbūt, o šitas jau tokiam vakariniam, kaip padaryti smokey eyes galima padaryti. Va taip va. Man atrodo, kad labai gražios spalvos ir turėtų būti tikrai kiekvienos merginos rankinėje ar makijažo stalelėje, nes manau, kad šitos spalvos tikrai tiktų kiekvienai merginai pasidažyti. Tokios nude spalvytės nuo tam šviesiausios iki pat tamsiausios. Ir yra kelios blizgios, tai yra pats tas ir to blizgesio nėra per daug, mano manimu. Tikrai nėra per daug, kad tenais iš viso tos akys blizgėtų, bet yra pakankamai, manau, galima pabrėžti, pagražinti tas akytes ir, manau, labai tikrai fainios spalvos. Ir čia kitoj pusėje taip pat yra parodyta, kaip pasidažytis, kiekvienas yra sunumeruotas, ta prasme, ir parodyta, kaip galima pasidažyti. Yra netgi, čia yra 3 lukai. Vienu žodžiu, iš 3 makijažai. Bandymai čia iš 2 spalvų, čia iš 3, o čia iš 4 spalvyčių. Taigi galima ir pradedančiosioms, ir tiesiog jau, kaip sakant, jau pramokusiom dažytis merginoms. Manau, kad visiems tiktų šitokia palytytė. Tikrai labai fainai padaryta, daug spalvų ir pati paletė man patinka. Tik kas nepatinka, kad nėra veidrodėlio. Veidrodėlį aš mėgstu, kiekvienoje paletėje atsidarai ir dažaisi, o čia nėra veidrodėlio. Tas man yra tikrai didelis minusas, mano manimu, nes aš mėgstu, kai yra veidrodėlis paletėje. Na, bet turiu aš tų veidrodėlių. Ir ką galiu pasakyti apie viduje, va šitoks buvo. Čia matote, koks ilgas yra įsidėti čepetėliui. O šičia toks trumpukas įdėtas, va. Nežinau, kodėl tokį trumpą įdėjo iš tikrųjų.
Man atrodo, galėjo čia dėti netgi 2 šepetelius, va tokį vieną ir galėjo dėti vieną ilgesnį iš 2 galų, ten kokį tais. Nes šitiek spalvų, tokio vieno tikrai nei vienai merginai neužtektų tokio vieno. Ir manau, kad jisai greitai čia sulūžtų, nueitų, na nežinau. Aš vis tiek tokius pametu, visą laiką pametu, man vienas neišlaiko, todėl ir šį turbūt greitai pamesiu. Net nespėjus panaudoti bus pradingęs man kažkur. Na tai tiek tų priemonių ir na ką, šiam kartui noriu su jumis atsisveikinti, eisiu to kepti pizzą ir tiek šiam kartui. Iki, mielieji.